Tai paskutinis top 10 sezone reguliariajame, todėl jį tokį puikų šiandien jumis ir padarėme. Jam teko garbė, šįsik pradeda šou jis, 10 vietoje Evaldas Džiaugys. Kol krepšinis gyvas Klaipėda, tol po krepšių skraidys. Čia mūsų pagarbos sulaukia Oskaras Pleikys. Visus metus plušęs, galiūnus sumušęs, 8 vietoje Šarūnas Beniušis. Įsiamžino ikoniškai, lyg būtų jisai šventas, 7 pozicijoje kyla Lukas Kreišmontas. Lyg varžovai dėvėtų vasarinės basutės, piktas ir įsiutęs krauna Ignas Labutis. Iš tolo, kad regėtų jie, 5 vietoje taškus iš arti pelnys Lukas Aukštikalnis. Visus tarsi stovinčius intelektu aplenks jūs Milošas Teodosičius, ne Augustinas Venskus. Gerai, šis perdėjimas turbūt... Liepas, Kluosnius, Tuopas, Uosius, Nokautuos jūs, Rokas, Jocius. Vieno tokio bloko atnešta pagarba, jis pelnytai kelis mėnesius neštus. Bet tik jis vienas jūsų žandikaulius paliks atvėpusius, šedevras jūsų dėmesiui Ernestas Jaškus. Paskutinės reguliariojo sezono savaitės fejerverko autoriumi tapo Žilvinas Petraitis. Meilės daug visiems, kuriuos šiemet sutikom topuose. Ačiū jums ir sėkmės atkrintamosiuose.